sveikinti atvykę į Ukmergės rajono savivaldybės priešgaisrinės tarnybos dėkingumo renginį. Būkime dėkingi žmonėms, kurie džiugina mus prasmingais darbais. Tikrai šiandien istorinis įvykis priešgaisrinėje tarnyboje. Oficialiai iškilmingai ugniagesių komanda atveria duris. Tai bus žmonėms gyventi saugiau, ugniagesiams bus patogiau dirbti. Turim dar vieną gražų bendruomeniškumo pavyzdį, kai visi kartu, vietos bendruomenė, ugniagesių bendruomenė, savivalda, vietos veiklos grupė, nuėjo nemažą, nuoseklų ir darnų kelią. Ir mes turim gražų rezultatą. Kažkada tapusius nereikalingus pastatus neleidome pamiršti arba numirti, o jie tapo šiuolaikiški ir po vienu stogu telpame visi – bendruomenė, seniūnija ir ugniagesiai. Tai džiaugiuosi, dėkoju visiems. Savivaldybės administracija tikrai yra pasiruošus tęsti darbus ir norim, kad kiekvienais metais tikrai atnaujinti po vieną kažkurio gyvenvietės būtent priešgaisrinės tarnybos pastatą. Aišku, aprūpinti aprangą, aprūpinti visais įrankiais ir taip toliau. Ir dar tikrai esam užsibrėžę pačioj strategijoje, kad irgi aprūpinti būtent priešgaisrinės tarnybos automobiliais.